Tu sakai, mes prasileidom golą, kaltinu ten Šimonytę, Landsbergį prie sienos, Ormanaitę iš visų. Taip, taip. Tai aš tai manau, kad mes ten jokio golo neprasileidom, o jeigu prasileidom, tai, tai prasileido VSD. Mhm. Mes neprasileidom golo. VSD yra įrankis po politikų rankose, jeigu taip grubiai. Jeigu mes prisileidom čia užsienio agentų, tai čia yra ne politinis golas, čia yra techninis golas. Okay. Čia, nu, nevetino tų žmonių. Nes ar su srautu nesusitvarkė. Hipotetinė situacija. Hipotetinė. Beldžiasi ten jauniškis ar kas ten bebūtų. Beldžiasi ten, kur jis turėtų belstis, vyriausybės pirmininkės duris. Nu, būtų logiškiausia. Ne? Sako, bėda, madam, mes nesusitvarkom. Yra bėda. Ir jis sako, turbūt, aš spėjau, kad netratiki čia smegenų, čia yra... Laidą remia Meistro namai.